matyti kitame žmoguje švytinčias akis, ieškoti būdų, kaip atgaivinti jo pavargusi kūną. Tokia tad dabar pirtininko Gintaro svajonė. Gintaras prisipažįsta, kad pirtis jo gyvenime buvo senai, tačiau jos paskirtis anksčiau būdavo kitokia. Prisimenu, balius visus prisimenu, net ir pirtise visus balius, visokius įdomius. Bet tai buvo ne tai. Tiesiog, kai atsisakai tų žalingų įpročių, iš tikrųjų ir visai kitai pažvelgi į gyvenimą, ir visai kiti interesai. Ta pirtis jinai visai kitokia pasirodo, tada paaiškėjo, kad jinai visai kita, jinai kitą tikslą turi valyti, o ne ten linksmintis ir svaigti. Aš sakau, kažkaip susipažinau su kitais žmonėmis, kurie nepropaguoja ten sveikos gyvensimus, bet tiesiog gyvena taip. Tada pasidarė įdomu. Visai kita literatūra, aš baigiau iš jūs parapsichologijos akademiją. Ir besimokydamas, vat kilo idėja, tengi daug visokių krypčių yra. Man gimė idėja, kad kažkas susijęs su pirtim. Nu, vat, pasitardami, domėjausi ir masažu, ir šiaip pirtimis, ir gimė ta idėja. Dėl to taip, jinai yra netgi gavusi pas mane diplominis darbus. Terapija pirtyje. Prieš pasirenkant pirtininko darbą, Gintarui dar teko padirbėti ir kitokių darbų, tačiau kas kart vis labiau jis džiaugiasi, kad gyvenimo kelias jį atvedė čia, kur dabar jis ir yra. Atsirado kiti poreikiai kitaip gyventi, pirmiausiai. Tai teko atsisakyti visų senų įpročių, žalingų, sakyčiau, įpročių. Alkoholis. Ir visi kiti tokie dalykai. Tada atsirado kiti draugai, kita terpė. Atsirado gyvenime ir nauja moteris, kuri būtent sveikai gyvena ir kitaip gyvena. Pirtis visada buvo, šiaip jinai pirtis buvo, bet kad taip pat profesionaliai, tai šita idėja gimė jau kartu su žmona gyvenom. Kad įkurti savo pirtį ir sveikatinti žmonės. Gintaras sako, niekada neturėjęs minties dirbti kokiame prabangiame spa centre. Anot jo, tai ne tai. Reikėjo nemažai laiko, kad jis rastų savo būdą, kaip padėti nuo triukšmo darbų skubėjimo pavargusiam žmogui per gana trumpą laiką. Tai gali būti ir gyvenimo būdas, bet gali ir profesionalus darbas, profesija gali visiškai. Galų gale mes būnam centruose, kažkur stambiuose, kai matot, yra profesionalūs pirtininkai, kurie, bet jie ką ten spės padaryti, prarasi sveikatą, jie parodo vienam kitam žmogui, kaip ten pirtintis, kaip tą daryti. O šiaip realiai žmogus vienas, kad jis pajėgtų aptarnauti daug žmonių, tai yra nerealu. Ir profesionalas, ir profesionaliai dirbti tą darbą, bet jeigu dirbti pilnai jį, vieną žmogų imti ar 3 valandas, jis jau tokia 3 valandas. Tai, kiek tu žmonės per dieną, 3 valandas pailsėjo, vėl 3 valandas. Gintaras žiaugiasi, kad pastaruoju metu itin suaktyvėjo domėjimasis tradicinė lietuviška pirtimi. Lietuvoje daugėjo žmonių, kurie pirti renkasi ne tik kaip puikų laisvalaikio praleidimo būdą su draugais, bet ir kaip sveikato šaltinį. Anot jo, pirtis ir yra ta vieta, kur žmogus gali palikti visus savo rūpešius, nerimą, susikaupusi pykti. Tiesiog išsivalyti. Stiprios pajelės. Tvirtos kojelės, tvirtai stojom ant žemelės, pasitikim savim, dėkojom kojelį, būtės tarnavoje. Rankelį, dėkojom rankelį, kad jos myli ir apgaubė, kuri atlaiko gyvenimo sunkumą, dėkojom jam. Dėkojom stumur už tvirtą už nugarį. Sveikatėlės. Ir labai įdomus yra rezultatas paprastai. Žmonės labai skirtingi visi. Bet vienas įvardinimas yra, kad visi maždaug save laiko stipriais tada, jeigu jie neužmigs. Relakso metu, reiškia, masažo metu. Jie tai laiko stiprybė, o aš tai laiko kaip tik įtampą.
Ir kai žmogus atsipalaiduoja ir išsijungia kažkuriam trumpam laikui, reiškia, jis ir pailsi. Ir va tą visą procesą, ypatingai tą procesą išsijungimo labai įdomu stebėti, kaip po to žmogus grįžta. Jis grįžta visai kitoks pailsėjęs ir net nežino, kuris jis randasi, tada įdomiausia. Kalbėti apie pirtį galima išties labai daug, tačiau kokia pirtis be pirtininko, be nesvarbiausio žmogaus pirtyje. Gintaras pripažįsta, kad tai ne tik profesija, bet ir gyvenimo būdas. Reikia atsiduoti jam. Juk pirtininkas yra unikalus žmogus. Jis suteikia pirčiai išskirtinumą, jo energija jaučiama visoje pirtyje. Dabar padainuosim. Įkvėpėm. Garsiau, garsiau, įkvėpėm ir dainuojam. Turi turėti fizinės sveikatos, turi domėtis save grūdinti, stiprinti save ir visokiojo pastiprinti. Ganėtinai turėtų būti, nes turi būti tvirtas, nes tiesiog neteksi jėgų vidurį darbo ir viskas paprasčiausiai. Nemažai laiko ieškojęs būdų, kaip nuo gyvenimo išvargusiam žmogui sugražinti gyvenimo džiaugsmą, Gintaras pastebėjo dar vieną dalyką. Nuolat skubančiame pasaulyje, kur gyva žmonių bendravimą prie arbatos puodelio keičia telefonai, kompiuteriai, žmonės pasilgia paprasto pokalbio. Būtent čia, priepirtyje, vyksta tie džiugus ir nuoširdus pasikalbėjimai apie tai, kas tą minutę svarbiausia. Kiekvienas mes mėgstam malonius dalykus, kad paglostytų, kad gerą žodį pasakytų, taip ir šitas viso kūno, jeigu eini nuo vienų kojų pirštų galiukų iki veido, iki nosis, kaip aš sakau, tai įsivaizduokit, koks tai malonumas. Tai žmonės išsilgia kontakto, bet kokio, visi bendrauja mobiliakais ir internetu, o gyvo pokalbio, gyvo kontakto, prisilietimo žmogaus, žmonės tiesiog pasilgia to. Prisilieti žmogus tas. Vieni atsipalaiduoja, va, skirtingi žmonės, kiti neatsipalaiduoja, kiti įsitempia taip ir guli. Kiti net nejaučia, kad įsitempia. Sakai, kodėl įtemptas tas raumuo? Sako, ne, jis neįtemptas, o iš tikrųjų tai įtemptas taip. Baksnoja pirkštų, baksnoja, kol žmogus galų gale atsipalaiduoja. Ir įsivaizduokit, jeigu koks vieta žmogaus kūne, kuri įtempta yra 10 metų. Ir staiga jinai atsipalaiduoja, žmogus praktiškai išsijungia. Nes jis net nežino, kaip atrodo kūnas, neįsitempęs. Tai čia, nežinau, visos tos 3 valandos plus dadėjo šitą masažą yra tam, kad žmogus atsipalaiduotų galų gale nuo tos įtampos, nuo to, vat, kaip aš sakau, ten miestas, o čia, ten, kaip sakė, ten žemė, o čia yra tokia sala, kur reikia viską palikti, atsipalaiduoti ir užsimiršti. Ir kiti, kuriem pavyksta iš tikrųjų, daugeliu pavyksta, sako, aš jaučiuosi pailsėjęs, kokią savaitę būčiau kur nors kurorte, o kiti ir iš jūsų atrodo paprastai atjaunėję ir gansti. Pasirinkto dabartinio kelio Gintaras nenori vadinti viso gyvenimo svajone. Čia ir dabar džiaugiasi tuo, ką daro ir mato tame prasme. Iš pirties išėjusi, pailsėjusi, jėgas atgavusi ir besišypsanti žmogų. Aš neprisiriščiau prie to. Niekada netvirtinsiu, kad aš savam keli. Keli aš. Aš manau, kad jis geras kelias dabar. Bet jeigu jis pasisuks, tai pasisuks, bus kitas kelias. Bet jis geras. Man gerai. Tam keli ir matyti sveikstančių žmonės, atsipalaidavusius, laimingus.